Čia informacija ar jau... Čia jau sėdėjau keli metai, jis sėdėjo atnaujino tos plakatus. Reikia... Nu va, kiek sodinama nuo 4 iki 8 tūkstančių dvimečių sodinukų sodinama, jeigu iškirtus tą mišką. Viskas čia yra, kaip sakant, kiek ir tvarkingi, bet atsisaugomose teritorijose turėtų tokių miškų būt daugiau. Būtent. Bet gali ir vidurį tada žiūrėti. Bet klausimas iškyla, ar reikia visiškai nesikišti, ar reikia visgi įsikišti kažką tai. Iš kur reikia kištis visiškai? Kiek įsikišti? Tai Monika ir kalba apie tiek, kiek mums reikia, o ne dėl to, kad paversti pinigus. Nes kažkur va tas perskaičiau, kad ateis va ta diena, kai žmogus iškirs visus miškus, užnuodys visas upės, užterš visą žemę ir supras, kad pinigai nevalgomi. Tik tai tada. Indienų čia šiaurės Amerikos. Lietuva 30% miškų turi, jinai kaip ir ekonomikos dalis sudėtinė. Mes taip atrodo, mes taip sukūrėm ją, bet ar tai geras kelias? Jeigu mes tokie turtingi, kad mes galim iš kažkur kitur gauti pinigų, tai gerai, jeigu kaip Norvegai iš tai prisispausdinkim, nu palauk. Arba prisispausdinkim. Tai yra, nu, aš pavyzdžiui, spausdinu kartais su spausdintuvu namie. Tai mum atsiuskit tų pinigų. Jo, aš jokauju kartais. Geras spausdintuvas. Dėl ko mes tokie nelaimingi, už tai, kad einam paskui pinigus. Mes pirmiausia einam paskui pinigus. Galvom, kad trūksta pinigų. Bet jeigu užsiemi teisinga veikla, pinigai eina paskui tave. Jie tiesiog ateina tiek, kiek tau reikia. Bet mūsų galvoj daug kas yra neteisingai. Instrukcijos. Turi būti tos požiūris. Ir mes galvojam, kad va, reiškia, pavertėme pinigus, pasigrėbėm, aplamai pradėjom daryti, kaip kažkas daro. Kaip austrai daro, kaip vokiečiai, mes kažką kopijuojam. Bet visiems nelabai sekasi gerai, nei tiems miškininkams nieka, tai gal reikia kažką daryti kitaip. Matot, čia gražios pušės. Tarp kitko, šitam sengeliu gyvena, yra lizdas veikiantis, reiškia, jūrinio erelio. Jūrinio. Tik tai, mes vat, turėjom, reiškia, Grigaliūnas, buvo, jisai, žinai, numirė, nepasakė, kurioje vietoje. Niekas žino, kurio medyje yra. Tai buvo tenai, mes, ne, jeigu... Reikia surasti, kurio medyje gyventi, jeigu kas pamatys, tai... Jisai, pavyzdžiui, gyvena Jarubė, aš esu matęs, reiškia, Jarubė, toks paukščiukas, gyvena lizdas ant žemės, reiškia, o jisai pats skrendant šokų, reiškia. Labai gražus margas, kaip kur apkaptos. Lizdas ant žemės? O lizdas ant žemės, kartais, jeigu iš tau medžius, reiškia, su prireikyvos ežero, visa mano vaikystė, o dabar nebėra. Iškirto ten miškus ir viskas. Rekyvos, tai čia kur palaukti? Prie Šiaulių. Ai, prie Šiaulių. Ne, tai čia. Taip yra. Tai kurapkų per 15 metų nebelikė beveik. O dėl to, kad... Per radiją čia prieš metus girdėjau, žodžiu, mum užtektų 2 milijonų tonų grūdų, bet auginam 4. Ir pusę pradodom. Viso. O juk, kad užaugintai tu pievasgi, už jų erdvę užėmė, supranti, ir čia matai, vienintelis kelias tai yra grįžti į bendruomenės, nes ir patiems presa, kiekvienu atveju išskirtinis turėtų būti. Urėdyje. Nekerta, reiškia, to miško, tai jie kainuoja, reiškia, jinai paimtų 100 hektarų, po 300 kubų paimtų, reiškia, 30 tūkstančių kubinių metrų reiškia, medienos paimtų. Ten milijonai, nu ne milijonai, bet reiškia, tūkstančiai, šimtai tūkstančių litų būtų. Alfa, jeigu urėdijų nebūtų, kas būtų? Ne, bet ar mes galim leisti savo tokį turtingį, kad galim nenaudoti spausdinimo popieriaus ir tualetinio popieriaus? Taip, palauk, to paaiškinsiu. Paimkis samonas. Ne dėl to spausdinimo. O jūs galvojat, kad to reikia kažkiek, kažkokie, koks kiekis reikalingas? Jeigu paramai, pavyzdžiui, tokiam dalykui, bet kainuoja. O jeigu mes ekosistemą skaičiuotumėm, kokią naudą duoda ne tik mediena, tai tada mes jau tą kainą kitaip sakytumėm. Dėl to čia ir paliktas, reiškia, aukojama tas galimos pajamos aukojamos. Bet mes pajamas galim vienas. Bet urėdija, reiškia, bent jau ta teritorija už tai, kad čia irgi dar nemažai kainuoja tie visi stendai ten sutvarkimai, ten kelių tų, reiškia, jau urėdija, reiškia, naudoja lėšas iš kitur gautų lėšas. Šiandien net nemokio mokesčio, kad čia laikytų čia šniūrais vaikšto. Nieko nepaima. Reikėtų pradėškai kadinti kažkokį mokestį. Nes jau tikrai jau perkrovo, rekreacinį perkrovo. Čia kas kelias, šaknis, mes vadinam visą šaknis. Čia reikėtų eiti. Vėl, įmamas mokestis, bet irgi... Klausimas tai, vat, sakau, kai sakot, kad šitas kainuoja urėdėjai, bet jeigu, sakau, skaičiuotumėm vertę ekosistemų, tai matytumėm, kad duoda naudą, net ekonominę, nes jį būtų vertinta ekosistemų duoda man. Ekologinė, taip, bet jeigu vėl vertinta... Net pinigais tą galima vertinti. Pagal anglėsų kaupimą, tai ta sistema visiškai nekaupia. Gerai, o jeigu pagal tai, kad žmonės Lietuvos sirktų ten
Bet kas nėra, ar tiek surinktų, reiškia? Sakau, čia yra... Nu, kad surinktų, žinokit, per daug metų vis tiek kertam vieną kartą. Šimtas hektarų, iš hektarų, reiškia, prieaugis 6 kubiniai metrai. 600 kubiniai metrai per metus prieauga. Po 100 eurų paimkim, jau gaunasi. Nereikėtų miško skaičiuoti pinigais, jo vertė vis dėlto yra mūsų... Bet jūs skaičiuoti pinigus, galite 60 tūkstančių eurų jisai duotų tas miškas. Ką tai duoda pinigai? O jeigu jūs... Kas gali duoti tas? Reikalingi tie pinigai, paaiškinti, kam galų gale, sunaikinti planetą, išsirpti naftą, kam reikalinga? Ilgalaikį perspektyvą, jeigu žiūrėtumėm, pavyzdžiui, už 100 metų, tai neskaičiuotumėm taip tada tos, kad va dabar mums duotų tiek ir tiek rūdos iškirtus, bet jeigu žiūrėtumėm ilgalaikį perspektyvą, kitaip skaičiuotumėm naudą. O jeigu... Pavyzdžiui, norim, kad paliktumėm ten... Žmonių sveikata, ilgamžiškumas užaugti kelius kartus. Pronukėm ten 30% bent Lietuvos, ten nežinau. Nu jo, jeigu, bet mes dabar ačiū miškai paliekame, reiškia, o tie ūkiniai miškai, visi tiek pinigų kirtimai, jie daugiau paliks, reiškia, medienos vaikams, negu medienos šitas, ar miško? Negu šitas miškas. Ne miško kaip mediena, žiūrėkit, o miško kaip vieta, kur gyvena visa įvairovė bio, kur energija, sveikata. Tai yra dvi sistemos, reiškia, miškininkavimo, yra integracinė ir segregacinė. Tai integracinė, kai mes ūkinėse miškuose darom ir apsauginės priemonės, ir ūkinės. O kokia yra prigimtinė vertė, vat, kaip turėtų būti miškas? Mes kažkaip skaidom, prigalvojom miškų variantų, tokie miškai, netokie. Kokie pagal mūsų planetą turėtų būti miškai? Mes jau galim dar kažkokį iškreiptą mišką sugalvoti, uždėti dar vieną jam pavadinimą, sakysim, toks miškas. Ne, tas skirstymas yra daromas dėl to, kad reiškia, mes nesam tokie turtingi, kad galėtume viską parasti rezervatų. Visą Lietuvą. Apie pinigus. Ar mes galim padalyti Lietuvą, galim palikti rezervatų? Galim. Galim bendrų sutarimų. Mes galim nieko nedaryti. Ne, tai valgyt, kiek pasisodinsi, tiek turėsim. Ta prasme, kai tie privatūs miškų kirtėjai, nu, tie verslininkai kerta tą mišką, tai maždaug jie sako, užsiemam tuo atveju, kad mums su visa kirtimu darbai, su visa technika, su visku, nu, pelno bent jau 1000 eurų nuo hektaro, jeigu lieka, tai mes dirbam, jeigu nelieka, neužsiemam. Tai yra tos visos išvaidos, ta technika, visi tie atlyginimai, tiem darbuotojams, viskas tai grubiai nuo to brandaus miško, nuo hektaro, ten tų pinigų, nu, ten... Nieko nelieka. Nelieka, aš pats, mano miško, va, aš kirtau keletą hektarų, tai žinau, kad, reiškia, sakysim, paskaičiuota buvo 100 tūkstančių, reiškia, jie gavo kirtėjai, reiškia, tas aš pasamdžiau labą, reiškia, jie iškirto, reiškia, gavo 100 tūkstančių eurų, taip. Iš to viso darbo sąnaudom pusę jie pasiėmė, reiškia. Gerai. Man liko kitą pusę, aš sumokėjau 15% mokesčių sumokėjau valstybėje, plus 5% dar. Nu, tai man liko, sakysim, trečdalis nuo miško vertės, man jau grinais pajamos. Per šimtą metų, reiškia. Nuo hektaro maždaug koks pelnas gaunasi to grino tokio, kuris jau atėtų 30 procentų. 30 procentų, nuo tų pinigų, kurios skaičiuojame. Jo, bet čia per šimtą metų, reikėtų padalinti per metus, tai gautųsi, reiškia, 3 procentai. Bet pagal pinigus suma, daleiskim, nuo hektaro normalus brandaus miško, va tokio, va, pušinas, ant su eglė, jeigu kažkas... Pušinas, tai būna brangus, va, tai grinas pigesnis. Maždaug, kiek tai pinigų gali būti to pelno grino nuo to? Sakau, kad aš pagal savęs skaičiuodavau, reiškia, iš hektaro už eglyną tai 30 tūkstančių. Jeigu būtų koks nors vyno pelno, jeigu būtų koks nors pušynas, tai ten galėtų būti kokie 50 tūkstančių. Su sąlyga, jeigu tavęs neapgauna, reiškia, jau labai. Turi žinoti, jau būtų žinoti vertę, nes ten kiti, kaip sakai, reiškia, ten tūkstančių tik tai sumokės tau ir viskas. Nes, ta prasme, superka tą mišką su žemė, tai kažkur duoda apie 5-7 tūkstančius eurų už hektarą. Jo, su žemė tai pats blogiausias biznis, reiškia, kadangi tau labai mažai tau sumoka už tą. Tai daleiskim, jeigu ten geriausiai 5-7 tūkstančių geriausiai, tada visą galės savo pasimti. Aš norėjau žinot, ką pasakyti. Žiūrėkit, kas įvyksta. Mes skaičiuojam pinigų skaičius, ką duoda miškas. Bet tuose piniguose atsiranda transporto priemonės, už kurias mes sumokam pinigus, kurios pagamintos kitoj šaly. Arba ten naftą naudojami kūrą, kuris irgi siurbama kitoj šaly. Ir mes galvojam... Kad mes galvojam, gaunam tos pinigus, matom, bet mes nematom, kaip ta pica pasiskirsto, kad mums nuo tos picos... Ta didžioji dalis nekeliauja seniai. Jo, tai gal tada nebeduokim nieko, o pasimkim biški didesnį picos gabaliuką arba tokį pat, nieko neduodami, neduodami tarpį. Aš turėjau pasakyti, kaip bitininkai, lygiai taip pat, kur mes nukeliavom? Ne, su konservais. Žiūrėkit, kas vyksta, ant stalo žiūriu, stovi konservai, morkos, burokėliai. Ir galvoju, kokie žmonės neišmanėliai. Mano morkos, burokėliai tiesiog sandėlį guli. O čia žmogus vargsta, naudoja dujas, reiškia verda, perka sloviką, perka dangtelį, sugadina daržovę virdamas, įdeda į tą sloviką, neša į rūsį lentyną. Gaunasi tiek tarpininkų atsiranda pramoninių šakų, kaip ir bitininkystėj.
medienos, metalo, chemijos, ten drabužių ir taip toliau. Dėl to tas medus toks brangus. Tai pirmas dalykas, tai čia globalizacijos pasiekmes yra tos, kad dabar viską gamina žaliavom. Automobilis pradėjo gaminti, kad 5 metus tarnautų, paskiau į šitą, šaldytuvai daugiau 3 metų, 4 netarnauja. Tas sovietinis Minskas man 15 sėkmingai atidirbo, antras naigė virš 10, o dabar jau... Rudyt pradeda. Nerudyt. Skalbimo mašino rudyja. Tai viskas sugenda, viskas, tai specialiai gamina, dabar pakuotės. Nu gerai, sovietmečiu mes tą pieną buteliuose, butelis pridavė, jokių šiukšlių, taip. O dabargi tų pakų pakelių pakiausių, visą jūrą vandeninį. Nu va, mes kalbam apie medžių plyšį, čia galėtų būti ir plyšis, ne medžio, ir sako, jisai tas medis sugadintas, man tai jisai nesugadintas. Tiesiog dėka to, kad medžiai skilinėjo ir sirgo, galbūt atsirado kažkokia paukščių rūšis, kuri sugebėjo išsilaikyti ir išgyventi nuo šitų. Taip, neišvengiama klaida, dėl gamtos neišvengiama klaida, kaip sakoma. No. Kuri gamtoje nieko nereikia. Ir mes apie ką mes kalbam. Dabar tas medis nenaudingas kažkam. Jisai, vat, Alfa sako, nu nenaudingas. Man jis naudingas, nes jisai čia gyvena. Taip. Tai jisai, aišku, kažkam naudingas, kažkam nenaudingas, visumai turi būti ir tokių, ir tokių. Nu, tai sakau, vat, kai kerta tos miškus plymi kirtimai, tai ką jie duoda? Jie, aiškia, duoda, kad ta taisyklė, kad nuolat daryti čia iškirtau plymą kirtimą, po 10 metų čia, vadinasi, niekada nebeatsiras tokių medžių Lietuvoje vieną dieną. Nes nebebus jiems terpės, nes yra plynais iškirtama. Taip, užtad Lietuvai nuveiksiu, kol stadiką pasižiūrėti. Susimokėsim pinigus. Parduosim čia parduosim medžius. Jo, kad nuvykti pasižiūrėti. O tada už tos pinigus dar nueisim pasižiūrėti miškų. Kur tūkstančius metų auga medžiai. Nu va, dabar, va, žiūrėkit, didysis margasis genys, tik ką kankorėžį va, kiša dabar ten į kažkokią skylę nudžiuvusios pušies viršūnė. Žiūrėkit, ateikit. Va, matai va. Iš čia ateik per pratą. Va, matai va. Ir jis tik ką kankorėžį laikė pušies, įkišo dabar ir dabar gliaudo. Ir dabar gliaudo, nu, tai va. Gamtoj nieko nereikalingo nėra. Čia nėra ir viskas yra reikalinga. Tai čia. O mes tik žmogus susikūrė visokias taisyklės, ką tik norisi. Nu, bet tai žmogus irgi gamtą naudoja, kaip ir kiekvienas gyvas organizmas. Na taip naudoju, bet mes turėtumėm, tu negalis, tu imk trobą, tau reik aš sutinku, ne. Bet tu nepriekiauk tuo medieną, jinai gyvybė yra, kaip tu jį parduot gali. Tai čia kaip moterį tą gavot. Aš laikau, kad čia nusikaltimas. Bet mes esam paversti avinų banda. Suprantat? Pirmas dalykas, jeigu mes galėtumėm kažką tai daryti daugiau ir užsidirbti pinigų, kad visi normaliai galėtų pragyventi, tai tada aš sutinku, kad galima visus miškus uždrausti visokius kirtimus, minimaliai taip pat. Juos spausdino. Juos paprasčiausiai spausdino. Tualetinį popierį irgi padaro. Bet ne mes tą darom, iš mūsų tą galimybę. Atimta yra seniai. Dar Vytautas tai... didysis atidavė. Pardavė mus. O ką dabar daryti? Nu tai nieko, tai reikia aiškinti, išnekėtis ir nustot už nosies būti medžiojamais. Va. Tai viskas. Va, matot, Vytautas didysis pardavė mus Vatikanui. Tai o Vatikano ir sėdi hebrajai, hebra dar. Taip, va. Sėdigi, žinokit, atsipeikė kiekvieną kartą. Nu tai taip. Nu, aš, kalbėt labai apie tai yra pati skaudžiausia tema čia yra, tarp kitko. Aš sutinku. Nu, bet apie tai aš tai skaitau, reikia kalbėti ir šitą klausimą, kai iš vis čia neklausimas, tas miškas. Bet dabar... Ta prasme, neveškim iš medienos. Tau prieštarauja. Kodėl? Nu, prašom. Su Zapiščio bažnyčia ir taip toliau ir taip toliau. Kodėl prieštarauja? O kas bažnyčia, tai yra Vatikano tarnai visi? Tai tarnai ir mum, ir o sistema taip dar užsukta, kad mums yra žalų neleidžia sodinti. 150 metrų nuo bažnyčios mes negalime žalų pasodinti. Nu, tai jau dasigyvenom iš viso. Būkti archeologinis sluoksnis buvo gyvenvietė, reikia tirti ir visai, nu tai, nors aplink krūmai visokie auga, ten vandenvietė. Kieno žemė, bažnyčio žemė ar kieno žemė? Tai griausma, žino, ten yra, aišku, ten garantuotai pats pastatas bažnyčiai priklauso, o žemė kažkiek, nu, valstybinė bus. Bet ne, atsiprašau, bažnyčiai, ne, tai mes privačioj iš viso dint norėjom.
Ai, mes prieš... Labai svarbus kaimintas. Situacija esama labai aiškiai matosi. Ponas Pikšys labiau dar prisijungtų pažiūrėdamas Baltarusiją ir Lietuvos sieną. Viškininkystė, miško brandumas, vienodas, kirtimai atrodo skirtingi. Va tiesiog, nu, trumpai. Nedėsi iš abeikai Baltarusiais. Daugiau negu aš. Jūrė, kiek matau. Na, iš tiek vienų beveik nėra. Nemažas epizodas, koks tai. Lietas, va tos, matai knygą, žiūri knygą, matai špygą. Bet tokia kaip Zakopanė ir dar geresnė, kiti pasakys, nu ten kalnai, bet klausykite, yra be kalnų labai gražių kurortinių vietų, kur visi nori važiuoti. Vat French Guiana, Jukatanas, sakysite, ten tropikai. Klausykite, aš parodysiu, kad mes patys, miškas gali sudaryti tropinę atmosferą. Vat. Čia reikia tik išvaduoti fantaziją. Vat. Tai yra miškų turizmas, rekreacinė miškininkystė. Tai yra kvapą gniaužiantis dalykai. Mes galime puvinus tos vadinamus apjungti su mitologijai ir su tuo kur, dvasiniais dalykais, kur žmonės važiuoja šniūrais, padaryti Lietuvos Stonehedžus ar kaimus. Mes galime apjungti skirtingas rytis, ir sakau, tautosakinės mitologinės, su mokslu, su padaryti Lietuvą kaip perliuką. Nu ir dabar pašnekam apie, kaip tą padaryti. Nu tai va, čia mes susidūrėm su sena dilema. Ar žvirblis rankoje, ar erelis danguje. Žvirblis rankoje, tai mes tiesiog, aš taip neperfrazuosiu. Mes tiesiog kertam, elgiamės taip, kaip mokam. Va, milijonus eurų uždirbam nieko nekeičiant ir šiandien. Nu tiesiog einam ir kertam. Nu, čia jau mūsų toks vat ir mąstymo ir gyvenimo būdas. O kitas būdas, tai yra trilijonai arba net daugiau, jei pakeisim mąstymą ir suprasim, kad tai bus ne dabar, ateities kartoms. Vat Lietuva jau daugelį šimtmečių vat gyvena taip vargingai. Vis bado pirštais, ai šitie kalti, čia iškirto miškus, čia miškai neauga pas mus. O vat pabandykime įsivaizduoti, kad mes galim sukurti stebuklingus miškus, vat matot, ten stebuklingas elnias, miško dvasia. Čia mūsų vaikas arba turistas, vat užgniaužęs kvapą žiūri šitą elnią. Miške medžiai, nu vienu žodžiu, kaip jie sako, hoteliai ten ant medžių ir taip toliau. Dabar aš noriu tokį apklausą padaryti. Vat čia taip išsiskirsti, čia vat sėdė akademikai, o čia neformalus akademikai. Vat iš tos pusės, kas tiki į amžiną meilę ir amžiną kūrybinį įkvėpimą ir įsimylėjimą? Besąlygiška amžina, kad kasdieną aš vis daugiau įsimylėjęs į gyvenimą. Pakelkit rankas, kas tiki šituo. Geras. Ne visi tiki. Geras. Taip. Tikrai gali tikėti tai su tuo, ką pats patinė gyvenime. Tikrai taip. O dabar iš šitos pusės, kur neformalai, kas tiki va tokiu amžinų dalykų? Kėlėm mes kartu. Nu gerai. Aš norėjau čia tokį padaryti eksperimentą. Visi vienodi. Yra toks dalykas, kad mes nuo mažens prieš pastatom šaltą protą karštiems jausmams. Sumarginalinam šitą. Ir šitas žmogus tai gal pažįstamas, ne? Va. Aš jį paėmiau kaip tokį gerą pavyzdį piktogenijaus. Jisai genialus. Jisai šimtus, jeigu ne milijardus eurų Lietuvoje daro ant miško pramonės. O čia ieškojau kažkokį ir pavadinau bejausmas protas, be proto širdis. Iš tikrųjų nėra taip.
jisai turi jausmus, jie turi protą. Bet pas mus tiesiog supriešinta, sako, ai tu karštakošis, arba tu bejausmus. Ir neparodo, kad iš tikrųjų yra kitaip. Šitie dalykai gali apsijungti. Protas ir širdis apsijungia ir mes gauname protingus ir jausmingus. Mes šnekame visatai karštą širdim, klausom visatos šaltų protų. Ir va, šitaip reikia. Ir tada mes tapsime tais dieviškais kūrėjais, kurie sugebės apjungti kontradikcijas. Ir mūsų tipažiai, va, aš ten tokį matematinį straipsnį, aš tai šiaip labai mėgstu matematiką. Parodžiau, kad iš tikrųjų pas mus veikia du tipažai. Arba piktas genijus, arba bevalis vartotojas. Nu, filosofas, kurie filosofuoja, sako, kad viskas negerai, bet vis tiek juos valdo tie vadinami pinigų uždirbėjai genijai. Reiškia, tie pikti genijai, jie žiūri į tą žvirblį rankoje, fizinis vartotojiškumas. O reikėtų dieviška kūryba, tas, kuris sugeba apjungti, jisai eina į dvasinį lygmenį. Ir parodyta daugelio eksperimentų, kad fizinis vartotojiškumas veda į susinaikinimą. Galėsim pašnekėti atskirai apie Maus utopiją eksperimentą. Ištisą 20 amžių, nu beveik kas dešimtmetį, buvo kartojamas eksperimentas su įvairiais graužikais įvairiose sąlygose, sudarant jiems idėlės dauginimos ir vartojimo sąlygas. Ir su pasibaisėjimu buvo pastebėta, kad graužikai pereina visas žmonių visuomenės tas degradacijos grimasas ir galiausiai susinaikina. Ir viskas eina dėl to, kad atsiduoda tam žvirbliui rankoje. Reiškia, mums kontradikcijas, nu, tos priešybės apjungti reikia nekompromisiškai. Vat, nu, yra blogis ir geras, tai kaip jas apjungti, nu, tipo, miškus kirsti ar puoselėti dvasingai. Ir mes imam ir sumaišom du nesimaišančius dalykus. Ir dabar pažiūrėkite, dabartinė valstybinio sektoriaus miškų vizija. Aš ją sutrumpinu. Kad miškas tai yra natūralus kraštovaizdžio elementas, teikiantis medieną. Aišku, ten daug diferandų. O kaip norisi? Norisi, kad miškas tai natūrali terpė, užtikrinti aukštesnį žmogaus intelektą, dvasinę stiprybę ir žinos laimės pojūtį. Dabar čia, teikiantis medieną, nu, tai va tas pragmatinis protas. Retorika graži poetinė, kad amžina laimė, dvasinė stiprybė, tai atrodo jau karšta širdis. Abūtų apibrėžimai, jie iš tikrųjų naudoja miksą ir proto, ir širdies, bet tik tai su skirtingais statistiniais svoriais. Pirmoji vietoje, aišku, turėtų būti dvasinės vertybės. Tas statistinis sako, protas yra geras pagalbininkas, bet prastas šeimininkas. Šeimininkė yra širdis. Ir dabar klausimas, ar galima būti vidutiniškai sąžininkų arba vidutiniškai mylinčių? Nu, arba vidutiniškai nėščia moteris. Yra dalykai, kur arba taip, arba ne. Arba myli, arba nemyli, arba sąžiningas, arba ne. Nu, tas pats, mylėti mišką iš jo uždirbinėti, arba mylėti moterį ir versi užsiminėti prostituciją. Ir dabar klausimas, gerai, klausimai šitie seniai. Kaip šiuo momentu mokslininkai gali padėti išspręsti visuomenėje šitą dilemą? Ir atsakymas, va tas visuminis holistinis mąstymas. Aš iš karto prisikabinu prie šių dienų stipraus mokslininko, biologo, Rupert Sheldrake, nors šitas klausimas buvo keliamas per visus amžius. Todėl, kad Rupertas Sheldrake'as the most outspoken in the Western media. Jisai nebijo šnekėti aukštą akademinį visuomenį. Ir jisai parodė per morfogenezės visokius tyrimus, per įvairius kombinuotus mokslinius tyrimus, kad protas mūsų yra ne mumyse, o aplinkui. Visa terpė, kuri mes gyvenam, yra mūsų protas. O tai, ką mes čia jaučiam, bet galvojam, tai yra tik tais jau paskutinis proto elementas, kaip sekretorė dispečerė sako, daryk tą, daryk tą.
Bet iš tikrųjų visas mąstymo mechanizmas yra erdvė, o ne mumise. Mūsų supanti erdvė yra vientisas mąstantis organizmas, o mes esam to organizmo mintis, o mūsų jausmai yra jo mintis. Nu, ten labai įdomiai surišta visą. Bet įdomu, kad fizikiniai dėsniai, kurie mūsų supa, yra kintantis. Jie yra nekas kita, kaip to mega organizmo mąstymo įpročiai. Kai mus traukia gravitacija, tai tiesiog įprato tas minčių kristalas taip elgtis. Bet mes keičiam savo įpročius. Ir visa visata, ir miškas keičia savo įpročius. Ir jisai būtent parodė per tai, kad gravitacinės konstantos kinta. Ir tai net matavimai rodo. Bet jisai parodė, kad viskas kinta. Ir kai sako, kad mokslininko užduotis yra išsiaiškinti dėsningumus, tai alio, dėsningumai kinta. Yra vienas nekintantis dėsningumas, kad viskas kinta. Ta pati tvirtino jau nuo neatmenumo laikų, ir Demokritas, ir Leibnicas. Jie sakė labai paprastai, viskas turi dvi puses, paviršinę apčiuopiamą, pamatuojamą ir vidinę paslaptingą, nepamatuojamą. Ir jeigu tu ignoruosi vidinę, tą nepamatuojamą dvasinę pusę, tu atkirsi save nuo ateities, nebebus obolio sėklyčių, tu vaikams nepaliksi nieko. Nu ir iš esmės jie lygiai taip pat sako, kad visur egzistuoja paslaptis, viskas yra in the hole, kad viskas, nu kaip, žinot, hologramo, kiekvienas taškas atspindi visumą. Tai ir visa visuma turi ir aiškia ir neaiškia pusė. Ir kiekvienas taškas, kiekviena koncepcija jį turi ir aiškia ir neaiškia pusė. Ir visada mums reikia įjungti savo tikėjimą. Nu gerai, tai dabar va, čia parodytas minčių kristalas, kad kristalo mazgai yra mintis, o sanduriai, ta terpė yra jausmai. Vat, yra būdas kaip padaryti, kad mintis tampa jausmais. Labai gražu čia parodyti, mes galim parodyti, kuo skiriasi loginis mąstymas nuo jausminio mąstymo. Jo loginis mąstymas yra paprasčiausių minčių grandinėlės, o jausminis mąstymas tai yra tų grandinėlių siūlai surišami į audeklą. Loginėme mąstyme mintis skiriasi tik eilės tvarka, o jausminė mąstyme tik tais grožiai, todėl kad jausminis mąstymas jis yra daugiamatis. Ir pavyzdžiui, čia parodyta, kaip mes mąstome minčių kristalais. Ir va, yra aukštesnė tiesa, o yra dalinės tiesos. Ir kai tu eini į aukštesnę tiesą, tu atsirandi naujoje dimensijoje, kur yra dar aukštesnė tiesa. Ir taip mokslininkas niekada absoliučios tiesos neprieis. Va. Tai mokslo tikslas yra nesiekti absoliučios tiesos, o tik sudaryti terpę, kad visuomenė atidarytų naują dimensiją. Tai aš vėl grįžtu prie to, kad mūsų užduotis tik tai informacija grybiena. Akademikas Vernanskis, jisai jau seniai skaitė, kad visa Žemės planeta yra vientisas organizmas, pavadintas noosfera. Noos yra protas. Kad mes esatume proto, to proto mintis. Jis taip pat sakė, kad neorganiniai materijoje vyksta tokie patys procesai kaip organiniai, tik žymiai lėčiau. Ir patvirtinimas, va, grina empirinis. Daugelis kalnų atrodo gigantiškų medžių kelmai. Tų medžių aukštis matuojamas kilometrais, dešimtim kilometrų. Ir įdomiausia, kad jeigu pažiūrėti pjūvinę struktūrą kalnų uolienų, labai primena pluoštinių struktūrų, linų, dilgerių, kanapių, pjūvinę struktūrą. Ten yra gilesni moksliniai tyrimai. Aš tik noriu parodyti, kad reikia praplėsti mums mąstymą. Lietuvoje labai ta mokslas labai susisiaurino iki pragmatinių kažkokių tais dalykų. Reikia išplėsti mūsų mąstymą. Aš nesakau, kad yra tiksliai taip. Bet iš kitos pusės mes žinome, kad kalnai auga. Pavyzdžiui, Titikakos ežeras užaugo 3 km aukštį, išlaikydamas ežere išlaikyta visa jūros fauna, flora. Rykliai plaukiojo, netgi jūrinis uostas liko. Auga. Vat, suprantat, kaip viskas yra plačiau. Jamesas Lovelokas, 20 amžiaus vidury, jisai išpopuliarino Vernackio
hipotezę apie noosferą, kad viskas gyva. Ir apogėjus 20 amžiaus, 21 amžiaus pradžia, kai per tūkstantį mokslininkų Europos geofizikos draugijų suvažiavimą pasirašė deklaraciją, prasidedančią žodžiais. The Earth behaves as a single self-regulating system. Vat. Reiškia, mokslininkai šitą pripažįsta geofizikai. Bolivija priėmė įstatymą juridinį, suteikdama žemei ir gamtai miškui juridinio asmens status. Norvegija skiria milijardus eurų šalims, kurios priima zero deforestation laws. Jeigu mes šnekam, kur gauti ateitį pinigų, mes galim žiūrėti į Norvegiją. Va, bent jau dalinai. Va, todėl, kad ten Brazilijai realiai išmokėjo milijardą eurų. Liberijai. Paskui su Indonezija stipriai dirba. Nu ten Indonezijoje, pavyzdžiui, jie kerta džiunglės ir vietoj jų daro plantacijas. Va, ir kad to nedarytų, jie ir presuoja, bet ir finansuoja. Reiškia, jis yra jėgos. Dabar noriu parodyti, kad žemė pati, jie auga ir pulsuoja. Yra tokia expanding earth theory, kuri prasidėjo nuo to, kad pastebėjo mokslininkai, kad žemynų krantų kontūrai kaip lego susieina. Va, aš neturiu čia animacijos, bet galima parodyti. Ir paskui pastebėjo, kad visos planetos taip pat elgėsi. Paskui astronomai pastebėjo, kad planetos ir Žemė, ir kitos planetos, kai ateina dideli asteroidai, jos keičia savo elektromagnetinius laukus, jų dažnį ir lygtais pradeda pulsuoti ir taip, nu, elgtis kaip gyvas žmogus. Va, Žemės kvėpavimas. Žinot, daugelis žino apie tas energetinės linijas, bet jos yra daugias sluoksnės, nuo 10 cm. Hartmano linijos iki 1000 km. Čia pati didžiausia Earth Grid sietka. Ir dabar sulyginkime su vandenynų potviniais ir atoslūgiais. Mokyklos mums aiškino, kad potviniai ir atoslūgiai yra tolygus ir įtakojami tik mėnulio ir saulės, gravitacijos. Bet dabar sulyginkime ir mes pamatysime, kad tai pirmiausia matom, kad potviniai ir atoslūgiai yra labai netolygus. Vienoje vietoje per metrą ar mažiau, kitoj vietoj 10 metrų. Va. Ir tai labai atitinka tas kvėpavimo žemės energetinės linijas, kurios oficialus mokslas ignoruoja. Suprantat, yra ir Lietuvoje tų, kurie matuoja visas tas linijas, Petrošius toks, ir bando ten Artūras Dapkevičius, ir akademikas Brėdikis, ten ieško tų prietaisų. Va. Bet oficialiai akademija ignoruoja, bet pažiūrėkime į faktus. Va, kad iš tikrųjų viskai, ir su gravitacija iš viso įdomių dalykų. Japonijos, Europos, Kinijos satelitai nepasiekė mėnulio, todėl, kad apsišauna su mėnulio gravitacija. Gravitacija priklauso ne tiek nuo masės, kiek nuo kitokių dalykų. Va. Ir jie skaičiuoja, kad satelitą turi užgrobti mėnulio gravitaciją, o ne, ir prašauna pro šoną. Nu, ten įvairių dalykų. Aš tik rodau, ant kiek mūsų fundamentalus pasaulio įsivaizdavimas klaidingas. Gerai, o dabar mes miškininkystė. Ką visas tas visuminis požiūris gali reikšti? Nu, pradėkime nuo to, kad žmogus ir miškas yra viens kito tesinys, kaip bitės ir gėlės arba saulė ir fotosintetinis organizmas. Jeigu nebebūtų gėlių ir žydinčių medžių, bičių irgi nebebūtų. Ir atvirkščiai, nebūtų bičių, nebūtų žydėjimo. Nebūtų saulės, nebūtų fotosintetinių organizmų. Bet kaip įdomu, nebūtų fotosintetinių organizmų, nebeliktų saulėje prasmės šviesti. Suprantat? Ne šiaip savo šviečia šviesuliai. Va. Tai lygiai taip pat su žmogu. Nėra miško, nėra žmogaus. Nėra žmogaus, tarp kitko, irgi nėra miško. Tai reiškia, kad žmogus vis turi kištis į mišką, bet ne kištis kaip miško dalis. Kaip žiūrėti mišką kaip savo ranką, kaip savo dvasę. Tik tai su ne ranką, o dvasę vidinį. Ir dabar aš sakyčiau, miškininkystės durio uždurimai mega atskleisti gilesnę miško įtaką žmogui ir gilesnę žmogaus įtaką miškui. Nebūtiniame lygmenyje.
O tame paslaptingame. Ir čia daug mokslininkų jau dirba šitoj srity. Nu, pradėkime. Miško įtaka žmogui. Miškas formuoja klimatą, o ne klimatas mišką. Ir miškas formuoja kenkėjus medžių, o ne kenkėjai medžių formuoja mišką. Kaip, o dabar viskas atvarsta. Aš mačiau ten grantas Europos Sąjungos lėšus, kad va, nauja miškų koncepcija, besikeičiant klimatų ir miško kenkėjams. Alio, viskas atvirkščiai. Čia Makarjevos ir Gorškovo biotinės pompos modelis. Aš jau šnekėjau apie šitą. Ir prasideda nuo to, kad vanduo garuoja iš medžių lapų žymiai intensyviau negu iš vandenviečių. Mes matome, vat tuos vadinamų rainforest, mes matome virš gero to vadinamo puvino, visada matome smogą. O virš vandens telkinio retai kada matome. Ir čia parodyta, vat, kaip tas, nu ne smogas, vat, tas garai, jie tampa kondensacijos centrais, traukiančiais oro masės iš vandens telkinių pusių. Ir taip atsiranda vėjo srautai. O paskui susiformavę tie debesis jau skirsose aukštesniuose sluoksniuose. Ir aš iškart prisimenu mitologinius silfus. Vat, skaitoma, kad vandeniai gyvena mitologinės undinės. Nu, ugniai gyvena salamandros, ore gyvena silfai. Silfai gyvena iš tikrųjų ne ore, o medžių šakose. Ir galima, jeigu tu be vėjo prieini prie miško krašto, kai nėra vėjo ir medžiai nelinguoja nuo vėjo, labai dažnai tu pamatysi, kad priejus arčiausiai medžiai pradeda linguoti šakeles. Čiučiu. O jeigu dar žmonių, galim šiandien paeksperimentuoti, jeigu nebus vėjo. Ir aš sakau silfai. Ir tie silfai iš medžio šakų, bet mitologija sako, kad jie gimdo debesėlius. Tai va, fiziko-cheminiai modeliai patvirtina, kad būtent medžiai duoda pradžią tiems debesėms. Su mitologijos atitinka. Ir iš šito viso seka, kad klimato kaita susijus ne tiek su CO2 emisija, kur dabar va, užglūšina visus, kiek su globaliu numiškinimu. Reiškiasi, mes išspręsime klimato tas problemas, atstatydami miškingumą, o ne siorientuodami į CO2 koncentraciją. Blogai CO2 koncentracija, bet ji eina iš technokratijos, o ne iš puvino. Ar ne? Va, puvinai kaip tik sudaro tą maitinančią terpę, kad atsistatytų klimatas. Va, ne tiek CO2 svarbu, kiek ta vandens emisija. Va, gerai, labai daug mokslinių straipsnių, va šitam biotic regulation, va, aukščiausiame lygyje. Ir kaip visada, pirmus kelis metus juos ignoravo, nu kaip sako, kokia žmonių reakcija į kai kas nors pasako naują tiesą. Iš pradžių ignoruoja, paskui bando išjuoti, paskui bando sunaikinti, o paskui sako, mes visada taip sakėm. Tai va su jais dabar jie prie kai juos baigė išjuokinėti, nematau, kad bandytų kas sunaikinti, bet jau pradeda daug kas pritarti, kad čia yra racijos. Gerai, miškas įtakoja mūsų mąstymą, savijautą ir pasaulėžiūrą. Pradėkime nuo žurnalo Forbes. Jie pastebėjo, kad sėkmingiausi žmonės susilieja su gamta, gyvena gamtoje. Bet čia įdomesnis straipsnis iš Max Planck Institute, kurio išvada tokia, aš perskaitysiu angliškai, Enriched environments elicit brain plasticity in animals and humans. Brain plasticity tai yra sugebėjimas adaptuotis prie greitai besikinstančios aplinkos, atstatyti savo suprimityvintą mąstyseną staiga pasikeitus situacijai. Forests may have salutogenic effects on the integrity of the amygdala. Individuals with high structural integrity choose to live closer to forest. Structural integrity. Ir kas yra integrity? Tai yra panašu į sąžiningumą. Sąžiningi žmonės, nu iš tikrųjų integrity tai yra nu, vientisumas. Vientisi žmonės renkasi gyventi arčiau miško. Kas yra vientisi? Vientisumas. Lao Tzu sakė, цельное существо достигает не делая,
познает не изучая, убеждает не говоря. Это вентиса эсибе. Пасеке не дарыдама, супранта не сигилиндама, итикина не сакидама. Это стебуклас. Это вот такие стебуклинги жмонес, они только шалия мишку. А как мы сделаем, бекирздами? Мы наикинам галимибе быть стебуклингис. И своим вайкам наикинам эту галимибе. Happy Planet Index. Labai populiarus indeksas apie happiness. What is happiness? Pirmiausia, va formulė. Tai yra žmonių pasitenkinimas padaugintas iš life expectation, tai yra gyvenimo trukmės padaugintas iš juridinio lygiateisiškumo ir padalinta iš gamtos savinimo arba ecological footprint. Nu, tas ecological footprint, tai matuojamas, kiek reikia hektarų, kad vienas žmogus gyventų taip, kaip jis gyvena. Nu, hektarai maitina žmogų. Ten ir cukrus, ir mediena, ir visą kitą, ir visą kitą. Aš paskui parodysiu, kad tas HPA's proporcionalus natūraliam miškingumui. Bet pasižiūrėkime į pirmą dešimtuką, ten nei vienos išsivysčios šalies, į kurias mes bandom reguliuotis. Costa Rica, Meksiko, Kolumbija, Vanuatu, Salos, Vietnamas, Panama, Nicaragua, Bangladešas, Tailandas, Ekvadoras. O tai, į ką mes orientuojamės, jie nelaimingi. Jie pastovėsiu, jie daug pinigų turi, bet pastovėsiu susirūpinę. Ir jie nėra aukštesnio to intelekto. Ne pas juos važiuoja turistai. Turistai važiuoja ne į kokį nors tenais Lozaną dar važiuoja, bet ne į Ciurichą, kur bankai. Jie važiuoja į kurortus, kur šalia Ciuricho. Va. Tai vat mums reikia į kurortą, o ne į bankininkystę arba ten tą kraminį. Nu gerai. Tai vat empiriškai pastebėta, kad HPA proporcionalus natūralių miškų kiekiai. Nu, čia pakartojama tai, ką aš sakiau, kad wealthy Western countries are not a good example for us. Dabar užduotis pas mus, bet kokia mintis monetarizuojama. Aha, kokia nauda, kaip čia verslo planą padaryti, tai mokslininkai, vat jūsų institutas, šituo ir galėtų užsiimti, monetarizuoti idėjas, reiškia, išversti į pinigus. Nu ir kokios tai idėjos? Nu, miškų turizmas. You name it. Kas čia gali būti? Tai yra polsevietas, sanatorijos, kurortai, botaniniai sodai, miškų sodai, zoologijos sodai, safari tipo. Nu kai žinai, kai pats seniau žvėrės aplinkui bėgioja, o jeigu pavojingi žvėrės, leopardai, tai tada ir mašinai tada. Bet nežiūrėkit dėl leopardų. Gerai, tolimuosiuose rytuose usūriniai tigrai laisvai vaikščiojo, nors minus 50. Dvasinio ugdymo centrai. Pas mane yra jau projektai padaryti. Kas yra? Čia yra netušti žodžiai, kas yra dvasinio ugdymo centrai. Dvasingumas yra labai matematinė sritis, tikslis sritis. Aš vedu vaikams ir suaugusiems pamokas apie tai, kas yra dorovė ir dvasingumas. Šimtai pamokų, todėl kad tai yra visi mūsų jausmai, mūsų vidinės dvasinės vertybės. Pavyzdžiui, sugebėjimas būti ramiam, užtikrintam ir išvalgiam. Tai irgi yra dorovė ir dvasinė vertybė. Ir yra specialūs treningai, kaip kelti šitą, pradedant nuo to paprasto adatėlio. Ir einant, ir viskas tai miške gali būti. Aš sakau, miškas gali būti apjungtas su daugeliu nelauktų dalykų. Ir visą šitą mums reikėtų paskaičiuoti naudą. Nu, hipotetiškai iš pradžių, bet ištrauka iš Vladimiro Megrė knygos apie Anastasiją, kai aprašoma Rusijos ateitis. Bet kodėl Rusijos, o ne Lietuvos? Ateityje prisieis turistų skaičių riboti. Nes daugiai bus jų tiek norinčių. Ir daugelis patirs tokią didelę psichologinę traumą, pamatę, ant kiek natūrali gyvensena pranašesnė už technokratinės vertybės. Ir ten knygoje sakoma, riboti reikės todėl, kad žmonės, kai pamatys, ant kiek jie klydo savo vertybėse, dažnai taps problema suicido. Nu, žinai, žmogus, kai pamato, kad jis ir jo visi tėvai ir seneliai klydo savo vertybės, lengviau nusižudyti, negu iš viską permastyti iš naujo. Va. Ir realiai tai būna. Žmonės, kai visą gyvenimą klydo, mokslininkų tarpė irgi, jisai buvo pasiėmęs wrong theory, apsigynė disertaciją, jo studentai prisigynė disertaciją ir pripažinti, kad jisai klydo, labai sunku ir norisi geriau užsimerkti ir pasikalti. Tai va, bet aš sakau, kurioje pusėje mes būsime? Ar mes būsime turistais,
kurie važiuos į tas vietas, kur paskui bus sunku ant širdies. Ar pas mus važiuos tie turistai? Va. O pas mus bus tas rojus. Gerai. Mūsų miškas ir taip duoda natūralius produktus. Grybai, uogos, riešutai, medus, drevinis. Va čia yra mūsų medaus karalius drevinio, marius. Va. Jie labai pigūs. Todėl, kad mokslininkai neprikišo rankos. Jeigu aš kaip verslininkas noriu padaryti verslą iš šitų gėrybių. Kaip verslininkas aš pirmiausia pasirūpinsiu argumentais, kurie kelia kainą šitam dalykui. Aš iš karto primatuosiu, kaip nors yra matavimo prietaisai, kurie matuoja biolauką, kirileno efektas, bezrezredinė vizualizacija, Danielė Gula Vibrajimič. Mes darėme mažą seminarą praeitais metais Agurkiškėse, kai atvažiavo iš Rusijos mokslininkai su savo prietaisais, mes norėjome parodyti, kad gamtinės žemdirbystės užaugintos bulvės, jos pranašesnės už eko-sertifikuotas bulvės, nu, kad skatinti natūralų augimą. Yra įvairių būdų matuoti. Yra tiesioginis būdas, matuoji bulvę, nu, arba grybą, arba riešutą. Arba per žmogų, tu matuoji žmogaus parametrus, maitindamas jį tuo arba tuo. Va. Yra įvairių būdų, bet būtent mokslas šito ir turėtų užsiminėti. Reiškia, parodyti argumentus, parodyti yra dvasiniai parametrai, kuris dabartinio mokslo ignoruojamas, mainstream mokslo. Bet yra ne mainstream mokslininkai. Amerikoje toks Dean Radin, kuris matuoja, pavyzdžiui, žmogaus minties įtaką šviesos kvantų elgesį. Va. Ir nustatė, kad žmogaus mintis įtakoja fizikinius dėsnius. Bet jeigu ima paprastą žmogų iš minios, materija nusispjaut norėjo ant jo nesidisciplinuotą mintį. O jeigu ima jogos treniruotus, tai materija labai elgiasi taip, kaip jie tiki. Galima šitą matuoti, reiškia, galima matuoti ir šitą. Suprantat, va, čia tik noro reikia. Aišku, socialinių pasiekmių modeliavimas. Nu, pirmas modelis, kurį mes dabar turime, tai yra pramoninės miškininkystės linkme. Pas mus matom ir suicidai, ir imigracija, ir alkoholizmas, ir medicininės paslaugos, ir vien žodžiu, ir tokie, nu, netgi Druskininkai užsakė tyrimą, kaip pakelti psichologinę gerovę miesto kurortų. O ką šnekėti apie ne miesto kurortą? Labai prasta psichologinė gerovė. O dabar įsivaizduokime antrą modelį, kur žmonės neatskirti nuo miško. Pas mus dabar įstatymas draudžia miške gyventi. Tai yra, nu, kaip sakant, bitė atskyrė nuo gėlių. Va. O ta tvari tikra miškininkystė be žmogaus ji nebus tvari. Nors aišku, žiūrėti, kokiam kalibre žiūrėti. Va. Bet jeigu mes leistumėm tiem žmonėms, kurie yra didelis judėjimas dabar, Anastasiukai ir kiti tenais visokiai, ir Krišniukai ir taip toliau, tie žmonės, kurie galbūt formaliai neturi didelės edukacijos, bet jie eina natūraliu keliu ir daug jų dabar kelias į sodybas ir inteligentai iš miesto, kiekvienas nori turėti sodybą. Va. Jeigu leisti jiems jaustis miške šeimininkų, ne aplinkos ministerija, kuri net nebe aplinkos saugos, jau nebenori žodžio saugoti, ji tik tais aplinką tvarko. Čia kaip Orvelio romane, va, kad taikos ministerija atsakinga už karą, aplinkos ministerija atsakinga už tai, kad aplinkos nebūtų. Va. O žmonėms leistų patiems spręsti, kurią paklotę ardyti, kurią energiją informaciją juos uždėlė. Tai būtų kas kita. Sakau, viskas prasideda nuo maitinančios informacinės terpės. Jeigu norim revoliucijos, tai sukūrykime tik tais informacinę terpę. Va. Tu negali priversti žmonių mylėti arba gėlės žydėti, bet gali sukūrti mikroklimatą šitam. Ir šitą daro mokslininkai. Va. Tai va, reikia tiesiog pamodeliuoti visą tą antrą scenarijų. Nu dabar žmogaus įtaka miškui. Pradėkim nuo įtakos medžiams. Va, visi žino išskyrus akademinius mokslininkus,
kad žmogaus mintis įtakoja medžio augimą. Va, bet koks sodininkas, daržininkas žino, kad, kad gėlės, morkos, viskas auga, pas vieną auga, pas kitą neauga, nors atrodo kaimininis lysvės. Va. Bet akademiniai mokslai, mokslininkai kratosi šito. Ne visada ir ne visur. Nuo 19 amžiaus vidurio Liebigas, vokiečių mokslininkas, pastebėjo ir bandė daryti eksperimentus šią kryptimą. Paskui jį užbombardavo. Reiškia, kokie eksperimentai? Nu, paprasčiausia, tirti žmogaus jausmų minčių įtaką medžio auginimo. Nu, kaip Masaru Emoto. Jisai tyrė žmogaus minčių ir jausmų įtaką vandens kristalų grožį. Akademinis mokslas kratosi šito, bet labai daug ne mainstream mokslininkų ir institutų pakartojo ir pamatė tą patį. Va, kad gaunasi snaigės gražios, kai žmogus geroje nuotaikoje ir negražios, kai žmogus depresuoja arba piktas arba ir toliau. Mokykloje mes darėme su vaikais eksperimentą. Paėmėm žalius greikius ir padalinom į dvi dalis. Į vieną užpylėm vandenį paprastą, į kitą vandenį užmelstą, kur, kur vaikai, nu, ne tai, kad meldėsi, bet šoko. Ir paskui jie aplink tą šventos greikius, jie visą laiką šoko, ten kažką piešinukais gražino. Nu ką, o jie antrus nekreipė dėmesio. Šitie supelijo, o šitie pradygo. Va. Supelijo todėl, kad niekas nežiūrėjo juos. Nu tai va, čia iš karto galiu išpranašauti, koks bus rezultatas. Bet gražiai parašyti mokslinį straipsnį, kad jį praleistų, čia jau jūsų uždavinys. Čia reikia art. Čia yra, nu, tikslas mokslininkas yra, mokslas yra menas. Čia reikia meno, kaip ateiti visus kietakakčius. Nu ką, yra, žiūrėkit, prieš 100 metų Amerikų kokie medžiai buvo. Iki šiol jie yra tose jų Kalifornijos parkuose. Yra krūva graviūrų, parodančių, kad ir Europoje buvo tokie pat medžiai. Vat. Iš viduramžių laikų. Bet Europa, žinot, per visus karus ir tuos kryžių karus, ideologinius karus, jie patys save numiškino. Ir rezultatas koks, kad net kur geras mikroklimatas, miškai nebeauga. Kipras, Italija, išskyrus Toskana, Ispanijos viduržemio, ten super mikroklimatas, bet miško nėra. Todėl, kad nėra maitinančios grybienos terpės. Viskas buvo taip va, prieš kelis šimtus metų. Iškirto, nualino ir nebeatauga. Todėl, kad sakau, turi būti informacinė terpė. Žemė jau nebelaiko tos grybienos terpės ir dėl to neauga. Lietuvoje tas pats. Nėra reikalingos informacinės terpės ir naujos idėjos nekyla. Medžių psichologija. Čia yra žmogaus jausmų ir charakterio savybių atlasas. Kiekvienas langelis yra energija. Dabar medžiai turi lygiai tos pačius jausmus. Aš padariau žaidimą iš šito dalyko, bet galima sujungti su medžių psichologija, tai yra atskira sritis. Vat, tik paminėsiu, kad tai įmanoma. Čia yra didelis mokslas. Pagal atlasą tą mes galim kurti jėgos vietas, reiškia šventieji gojeliai, kur tam tikri medžiai išsadinami tam tikra eilės tvarka, kad centre pasijustų šambalą. Nu, tai yra nepaaiškinamas kūrybinis pakilimas. Va. Akmenų sodai, tai vadiname litopunktūra. Kai norima greitesnį, matom, kol tu pasodinsi medžius ir lauksi, tai praeis daug laiko. Žymiai greičiau yra susivežti akmenis ir išstatyti juos ir paskui iškrauti. Ir dabar Lietuvoje daug žmonių vežinėja akmenis ir daro akmenų sodus. Yra poreikis tas, ir mokslininkai galėtų šitą aptarnauti, sujungti su psichologija, mes galėtumėm kurti lietuviškus sonfegus ir arkaimus. Ir tai yra miškininkystė, kodėl atskirti miškus nuo žemės energijos. Mes galim išsiaiškinti, kada ir kokių medžių vaisiai geriausiai gydo įvairias fizinės ir psichologinės negalės. Tokia knyga, austrų, tokios aš ją vadinu austrų raganą, jis čia mokslininkai, miškininkai, Johanna Pauner. Lietuvoje populiari knyga apie tinkamą laiką, mėnulio kalendoriaus taikymas kasdienėme gyvenime. Bet pilna ezoterikos. Ir jie sako taip, kad iki šiol Austrijoje
daugelis miškininkų pagal kalendorių pasižymė, kurią dieną kirs kokiam reikalui medį. Jeigu kovo pirmą dieną po pietų link vakaro nukirsi medį, jisai nedegs. Austrijoje yra muziejus etnografinis, ar ne? Kur stovi senoviniai pečiai mediniai. Ir niekas nepaklausė, kodėl medis nesudega. Kaip pečius gali būti padarytas iš medžio? Nukirstas kovo pirmą dieną, prietimo nedega. Lygiai taip pat, jeigu tu nukirsi ten kažkurią kitą dieną, medis nebus. Ir taip toliau. Bet turiu pastebėti, aš bandžiau pakartoti šitos dalykus ir pastebėjau, kad tie egregorai gal jau netaip stipriai dirba. Todėl, kad ten buvo pasakyta taip, kad jeigu kažkurią dieną, birželio 6 dieną iki 12 dienos nuravėsi daržą, visą sezoną nebetauks pidžiojas. Jau nebėra kolektyvų nusikėjimo, suprantam, turi būti masė žmonių, kurie... Tai žiūrėkite, taip, bet senoviai, kaip jie kūrė dievus tos stabmeldystę, kas buvo? Jie sukurdavo egregorą ir primelsdavo, užkraudavo energiją ir jis dirbdavo. Bet jeigu tu nepakrauni egregorą energiją, jisai silpnėja ir silpnėja. Tai vat gali būti, kad... Bet žiūrėkit, aš dirbau su farmacijos pramonė. Ir iki šiol turiu firmą, kuri konsultuoja pasaulinės firmas, kaip daryti naujus vaisius, kuriuos paskui atvežai į Lietuvą ir jie perka. Mes konsultuojame Pfizer'į, Glaxo, Welcome ir taip toliau. Ir aš pasakysiu, kaip jie daro vaistus. Lygiai taip pat namalyvoje egregorą. Jų visi mokslininkai kasdien ateina į laboratoriją kaip į bažnyčią melstis. Jie meldžiasi prie kolbų, jie užkrauna egregorą. Ir staiga kažkokia tais primityvi molekulė pradeda dirbti. Nors jie imituoja daug ką aplinkui. Vat jie high throughput screening, milijardas molekulių, visa kita super technologijos. Bet galiausia, what matters, tai ne ką jie atrado, o ką jie primeldė. Vat, tai, nu, čia ir lygiai taip pat, va. Jeigu mes kartu institutas primels kažkokią naują sritį, nu taip ir bus. Nu žinot, ko ieškai, tą randi. Nu labai paprastai viskas. Miško psichologija, va šita Susan Simon, profesorė Forest Ecology, University of British Columbia. Tikriausiai matėte, YouTube'as pilnas jos video, ir jeigu į YouTube įvesti How Trees Talk paiešką, mes gausime krūvą video, ne tik iš jos, parodančių, kaip medžiai bendrauja ne tik materialioj plotmėj, bet ir psichologiniai. Fizikocheminiais matavimais jie parodė, kad jeigu motininį medį, miškas ne šiaip savo medžių krūva, ten yra socialinės struktūros, šeimos, yra motininiai ir dukteriniai medžiai. Jeigu paimsi medžių senelį, vat matė filmą Avataras, ar ne? Ir ten yra žemės medis, pats didžiausias, kilometro aukščio. Ir visi kiti yra jo vaikai, anūkai, proanūkai. Ir jeigu staiga atsitinka kažkas, kad tas motininis medis pajunta, kad jisai numirs, ar tai jisai suprato, kad jį nukirs, ar tai jį užpuolė lyga, jisai per savo, jisai savo šaknim maitina ir grybieną ir kitus medžius. Jisai pasiunčia tokias medžiagas, kurios duoda patarimus tuos wisdom, reiškia, ta perduoda patirtį, neišsakytą patirtį kitiems medžiams. Lygiai kaip ląstelės, yra toks Bruce Lipton biologas, kuris parodė, kad kiekviena ląstelė nieko nesiskiria nuo viso žmogaus. Ji taip pat mokinasi, ji taip pat auklėja savo palikuonis ir perduoda išmintį. Ir dėl to imuninė sistema veikia, kad ląstelės mokinasi ir antrą kartą ant to pačio grėblio, ant kurio užlipo prosenelis, nebeužlipa. Tai lygiai taip pat ir medžiai. Va. Ir šitą galima čia grinas mokslas. Matuojama, todėl kad mokslas yra tai, ką gali pamatuoti. Ir paskui iš to daryti kažkokias apibendrinus išvadas. Tai šitą galima daryti. Na ir bioįvairovė. Tikriausiai praktiškiausias ir skausmingiausias dalykas. Apie bioįvairovę. Aš atsimenu net kažkada straipsniuką tokį parašiau. Pasipiktinęs, kad Amerikos ambasada finansuoja Lietuvą naują mokslo kryptis. Dabar daug neformalų entuziastų atsodina savo sodus iš sėklų.
jie nebeperka skiepėtų arba tenais modifikuotų, selekcionuotų kažkokių dalykų iš medelynų. Jie išsikrinti. Nu va, taip pat, čia aš skaitau, kad kas liečia invazinius augalus, tiesiog yra drąsa. Drąsa eksperimentuoti. Nu, kitos kryptis. Reikėtų dar, vat, kažkada visi Vilniaus Karėnų botanikos sodą. Darėm seminarą, ten Lovas atvažiavo. Ir botanikos sodo bendradarbiai papasakojo, sako, va, princas Čarlzas kažkada atvažiavo ir mums atvežė kažkokių visai netikusių augalų. Todėl, kad Lietuvos klimatui netikė. Ir mes jiems pasakėm, žinai ką, vat, nu, tipo, mes nesudinsim taip, kaip tu mums rekomenduoji, todėl, kad čia tau ne Anglija, kur viskas auga. O aš tai pagalvojau, o ką jis pagalvojo apie jūs netikšas, vat. Jūs priimkite, nu, vat, kaip gyvą tą dalyką. Nu, ir kas, kad jūsų akademinis protas sako, kad jisai, nu, netiks. Puoselėkit, sudarykit mikroklimatą, tam jūs ir esate tie, vat, nežinau, nešiotojai. Išpuoselėkit ir paskui pasigirkit. Atvažiuos ta karališka šeima, tada ir kuros jūs finansuos visą tą botanikos sodą. O jūs kaip, ai, pagal mūsų nedėlės neįsipaišo. Vat, tai vienu žodžiu mes jau jam nieko nesakėm, bet ir nudaigojom tą dalyką. Va, tai aš tik sakau, kad tas mokslininkas, jis turi mylėti tą dalyką. Va, ypač nu, tie dendrologai visi, va, nu, nežinau, mišininkai, turi mylėti. O kai myli, tai jau ten prasideda ta aukštesnė logika. Nu gerai, tai va, kodėl senovė prieš kertant medį su juo ilgai šnekėdavo? Ir jeigu reikėdavo nukirsti daug medžių, samtydavo daug žinuonių. Karalius Saliamonas, bibliniais laikais, užsimanė pastatyti super šventyklą iš skambančių Libano kedrų. Kedrai jau šiaip šventas medis ir aukštos, auga 500 metų. Ir tarp kitko, auga lygiai tiek, kiek visos Saulės sistemos planetos, pati tolimiausia, Eris planeta, sukasi aplink Saulę, kad surinkti visas planetų energijas. Nu, ten didelė graži ezoterika ir matematika. Bet tarp kedrų yra super išskirtiniai skambantis kedrai, kurie po daugelį šimtų metų prieš mirštant pradeda zvimbėti, skambėti. Ir jie, kai žmogus ateina šalia tokio kedro, jisai jaučiasi pakylėtas, nu, ten kažkokia euforija. Ir Saliamonas sugalvojo iš tokių kedrų pastatyti šventyklą. Jisai bet jisai neturėjo tų miškininkų, kurie pažintų šitos medžius ir suprastų, kuriuos galima kirsti, kuriuos ne. Bet šventyklą jam reikėjo daugelio šimtų medžių. Ir jisai pagal Bibliją atidavė 7 miestus gražiausius tiems, reiškia, vykdytojams, kad jie šitą padarytų. Ir kas atsitiko? Tie vykdytojai tikrai vaikščiai ten kelis metus rinko tos medžius. Jie su specialiom prasidu, jokio plyno kirtimo. Šnekėjo su medžiai, žiūrėjo pagal daugelį niuansų. Vat, kuris medis pasiruošęs šitokiai transformacijai, kuris ne. Vat. Galiausiai kas atsitiko? Kai pastatė šventyklą, į tą šventyklą niekas negalėjo įeiti. Pasirodė, kad ta energija tokia stipri, kad stovėti ten nėjo. Ta energija buvo skirta gyvasčiai platinti, o ne garbinti mirtį. Todėl, kad nu, namas jau yra mirtis. Vat. Ir sako, gali tikėti, gali ne, kad karaliaus Saliamono siela iki šiol negali savo atleisti už šitą šventvagystę. Kad padarė tokį eksperimentą ir paukojo šitiek šventų medžių. Tai yra pakeitė, jis paukojo gyvasti, gyvą kūrinyje savo hipotezei patikrinti. Vat, ir čia vėl dorovė, kas yra žingeidumas kūrintis, o kas yra praznė ir bapytstva. Nu, tai yra tas pabrėžti. Ir grįšim. Labai gerai. Čia iš susitikimų į susitikimą. Čia vat pirmą kartą Seime visi. Tada vat gimė, vat dar Alfas rašo laišką, tada kviečia visus gerai. Dar aš kviečiau, kad iš fakulteto atvažiavo, bet nesvažiavo nėra iš fakulteto. Iš mūsų irgi daugiau negalėjo atvažiuoti, nes kiti išvažiavę. Bet tai, manau, bus dar.
Viskas, ačiū, kad apsilankėt. Matėm, nu, va, šiandien, kadangi čia negalima nei šeštikų kepti nieko, tai nes jau niekur neketėm. Tai pabuvomės. Pabuvomės kalnį, tik tai dvasinį. Pabuvomės tokia miške. Aš nežinau, ar mes tikrai baigėm. Aš dar Alfai vis tiek tokį klausimą norėčiau, va čia buvo užduotas klausimas, kas bendro iš va to viso bus, nes aš taip pat įsivaizduoju, ta prasme, tik padiskutuoti apie tai neužtenka, čia galbūt būtų galima kažkokią, kaip sakant, sprendimą dėl tolimesnių veiklų ir bendradarbiavimo, kad čia... Reikalas toks, dabar tegu kažkiek susikrato, ir tada žinosim, kad galima kontaktuoti ar dar kas nors, mums tada jau galima galvoti kažką. Jisai apie savo tą idėją, kad tai rekomendacijas, bet čia... Mes jau turiu rekomendacijas, kad prirašė tiek ir tiek, kad biologinis įvairos įsaugo, kaip nebūtų tokia parašyta yra. Kokie variantai yra naudos, savo laiške rašėte, ta prasme, kad jūs, kad va tas visas augalų selekcijos, ta prasme, kad jūs vis tiek tai darote poveikio ir aplinkos ministerijai, ta prasme, ir pagal jūsų rekomendacijas tie įstatymai jie yra kuriami. Tai va šiuo atveju galbūt irgi galėtų turėti kažkokį tai didesnį mokslininkų poveikis, va būtent, kad Lietuvoje būtų išsaugomi miškai ir būtų didesnis poveikis tam. Ir mums labai naudinga, reiškia, pamatėm iš visuomenės požiūrį, kur kokie labiausiai krenta į akis, mes irgi dabar turėsim omenyje, reiškia, kur čia mums reikia dėmesį. Na, iki visuomenės požiūrio, paskui apsaugai. Ne, bet vis tiek atsaugai, reiškia, kurie duomenys. Atvažiuok tie verslininkai, tai jie čia visai ne tai žiūri. Tie, kuri prižiūri, ar ne tą patį procentą. Kai kam rūpi malas. Taip, jeigu viską pradėtum skaičiuoti. Nu, vat, atsakant į tavo klausimą, kas toliau, pavyzdžiui, man asmeniškai šiandien kilo minčių, vat, klausantis ar ne, kaip miškininkai mato mišką arba medieną bioįvairovę, vat, ir Marius, kad reikalinga, vat, apskaičiuoti visas, ką duoda ekosistema, reiškia, mes dabar dažnai žiūrim, vat, mediena, nauda tokia, vat, tie kubų, reiškia, pakelti visą bioįvairovės paskutinius tyrimus ir kad būtų atlikti paskutiniai, nes Lietuva netgi, vat, gauna tą skundą, kad netlikti, tada skaičiuoti visų ekosistemų įvertinimą ir naudą. Ir kai mes ant svarstyklių matysim viską sudėta, ir po to ir viso sektoriaus irgi ne tik ar ne pramonės, kiek sektoriaus išlaikymas kainuoja, kiek tas, kai mes matysim visą, mes tada jau galėsim netgi labiau argumentuoti arba spausti. Tai va, pradės, niekas stabilios padėties niekada nebusgi, čia viskas dinamika. Nebus to niekada. Bet kai mes galėsim įvertinti, galėsim, dabar mums žaidžia. Ne, taip mums atrodo. Žiūrėkit, kaip yra. Kaip ir eini, iki posūkio atrodo, nieko nematau, bet eini posūkį, atsiveria naujas kažkas. Mums reikia tiesiog daryti žingsnį. Tai tegu... Bet dabar net nėra. Bet dabar net nėra ekosistemų. Vienas valstyklių pusę mes turim. O jau Europos Sąjunga liepia tą daryti. Mes jo. Mokslininkams mes turim stiklių pusę taip. Pala, kas liepia, Jevrėjų sąjungą ar Europą? Jau yra direktyvos... A kodėl liepia, kur mes, pala? Ta prasme, jau yra direktyvos, čia labai gerai, yra skatinama, kad įsivertintų savo ekosistemų servizus, kitaip vadinamus. Lietuva mes to nesam apsiskaičiavę, kiek mums ekosistemus duoda ar nenaudos ir kiek kainuoja. Ir tad... O kaip Lietuva gali atskirai išsiskaičiuoti? Taigi čia esam bendroje, kaip sakoma, rinkoje, tai kaip čia galima apsiskaičiuoti? Aš sakyčiau, mes vienoj ekosistemoj ir kaip mes galime paskaičiuoti, o jūs rinkoje. Tai vienoje ekosistemoje esam. Tai kaip galim čia? Rinka tai... Ne, bet vienas valstyklių pusė turi. Medis, kaina, pinigai, išlaidos. O kitos neturim, o kitos neturim. Negalim pasakyti. Tai dabar visi pradedam dėti tą kitą pusę. Kas jau pradedama, tarkim, yra CO2 apskaita, kiek mūsų. Tai dvi nuomonės. Miško visorguoja, sekvestruoja. Biologinės įvairovės specialistai. Aš jums labai... Aš manau, yra į naudą, kad Europos Sąjunga sieks, kad būtų įvertintos ekologinės paslaugos, nes vis tiek atsiras naujos perspektyvos. Kadangi anoj pusėje išėjo. Nes ne mes vieni šitą problemą sprendžiam, dabar čia yra globalinė ir visi
kiti ieško, jis kiti jau net atranda. Na, kad galim būti pavyzdys. Ir mes net pavyzdys galim būti. Mums nereikia. Galim, kuo mažesnė šalis, tuo jinai greičiau gali tą padaryti. Pavyzdžiui, atvyko miškininkas iš Kanados, ten dirbęs daug metų. Ir dabar gaila, va, jis konėtis, kad šiandien neprisijungia. Bet jis atvyko su kokiu tikslu? Jis nori čia atrasti būdą. Žodžiu, kad Lietuva, ir jis mato tą, kad Lietuva gali būti galimybė, geriausios miškininkystės, puikiausios, holistinės, visam pasauliui net parodyt. Ir jis tada tik grįš į Kanadą ir sakys, va, mes galim daryti kaip jie. Bet jis atvyko išsirinkęs, kad čia yra lengviausia šitą pasiekti. Bet matot, iš Kanados atvažiuoja Lietuva dėl to gyvent, kad čia ir jis nustebo atvykęs, kad pamatė, kad tokia situacija pas mus šitos reformos ir šitie kirtimai ir visur dalyvavo ir labanorė, sako, aš atvažiuoju galvodamas. Čia ne vienas, kai buvo kolegijoje ten atvykęs iš Kanados, tos apsiženės padavininkės, kur buvo ružėlė dainuoja, kaip jis. Čia va kolegijoje, kad jis įskyrė, kad jis įskyrė. Gintarijos. Gal net apie tą patį miškininką kalbam, nes jį, kad jis išskyrė irgi. Kūlės ir garbanuotės. Jo, taip, taip, taip. Tai jisai čia kolegijai pastebėra dirbo, jisai čia, jisai, man atrodo, kažkokį tai kaip ir stažavosi, ir jisai čia gamtininkas. Gamtininkas. Bet mes jisai nelabai ten bendravome, nežinau, kiek jis tenai jau nuomonės. Jisai pirmiausia atvažiavo dėl merginos, o paskui tik pamatė mišką. Ne, aš važiu mišką, o paskui merginą pamatė. Tai sutrako, turi būti aplinka toko merginom susiformuoti ir aišku ir vyra laimė. Bet laimė ir nelaimė, tiek nedaug tarp jų dviejų. Aš galvau, kiek būtų medicinai kainavus arba Lietuvai mano ligų visas išgydymas, kol aš gyvenau mieste ir kur man buvo sveikata. Vat ir per 3 metus man dingo 34 kg, migrenos, sąnarių artrozė po Černobilio. Negalėjau nei pritūkti miške, kad pakakoti, nes kelių sąnariai vis ištinė. Man viskas iškeliavo per kelis metus, aš išėjau į mišką gyventi pirtelį ir aš nežinau, kad... Na, iš tiesų, tai... Mes miške daug būna, man. Irgi persiusiu informaciją, kad birželio mėnesį Anykščius atvyksta šitas miško medicinos, miško terapijos mokslininkas, dar nauja, vat, kuris būtent tą vat, ligas, kaip gydom, emocija, psichinė sveikata. Dar nauja medžiaga, ar ne, pasvarstymui, arba vat, vertės apskaičiavimui, o iš esmės, taip pat kalbant apie Lietuvą, ar ne, na, nuo seno jinai buvo sanatorija. Visi važiavo čia ir būdavo, ir dabar gaila net žiūrėti tam tikrus vat, senas sanatorijos, jos apleistos, neveikiančios, nes nebe ten nukreiptas žvilgsnis. Ir nuo seno čia ir dabar atvyksta iš Londono, iš Anglijos žmonės, jie sako, atvažiavau čia kaip į sanatoriją, nu ir vau, kokia jūsų šalis, ar ne. Jeigu vėl mes ir galima Lietuvai vystyti šitą, su visai savo ištekliais, jinai nuo seno buvo sanatorija, o ne išteklių šaltinis. Tai, jeigu jūs mokslininkai paspaustumėte, kad būtų daugiau miško, kažkaip pasiektumėm, tai būtų daugiau darbo zonos, daugiau erdvės jums realizuoti save. Nes dabar viską, jeigu iškirs susodins eilutės, jūs nebereikalingi greitai darbsite. Mes dabar su Lietuvos agrarinių ir miškų mokslų centras kartu žemdirbėjai, miškininkai, sodininkai. Jau burokai tapsit. Suprantat, mums sudėtinga dabar užgrobti kitų. Jau greitai papūtus prižiūrėsite. Jeigu anksčiau turėjom kažkada ne miško ministerija, dabar jau mišką atiduot ūkio ministerijai, čia vyksta va, toks laipsniškas. Bus aplinka kažkokia, aplinka apskritai, aplinka, kaip dabar aplinkos ministerija, net jau taip vadinama aplinka. Taip ir sakoma, kad bus aplinkos kažkoks aplinka. Centras tyrimo, kur bus viskas įkrūvas. Kur bus daroma, kad aplinkos nebūtų. Čia valdžia žiūri, kad čia, ai, kad čia aplinkos elementas yra viskas. Gaisrininkai, kurie viską degina. Tai jau, šaka. Tiesiog gamtos elementas yra neatskiriamas. Tai liktai teisingas požiūris, bet... Bet ta vizija, aš skaičiau, ten baisi vizija. Sakau, kraštovaizdžio, natūralus kraštovaizdžio elementas, teikiantis medieną. Tai yra medis, ne? Ne, miško apibrėžim, miško vizija. Gerai, ačiū. Tai bendrausiam. O tavo kontaktas? Nu, tai gal skirtas. Ačiū jums.